įkūrė pirmą profesionalų lėlių teatrą Lietuvoje. Anais gūdžiais laikais, kada visa Lietuva kentėjo be Vilniaus. Ar tai jis kaip žmogus kalba? Na taip. Kur man šluota? Kur man dalba? Rimkit mano valandėliai, kogi pykstate iš čia dėlį. Silvestras Dūdelė, ponios ponai, pasitikite, Silvestras Dūdelė. Kūma tu žadinimo, o džiaugsme ir svajonė. Pusą užburtą nešk į Kauną dratata. Visi. Nešk į Kauną dratata. Širdį sėtinė juoktis. Vai! Viso gerio ir turtingas ir stiprus. Da, Lapkutė, pasakyk, kiek vaikučių šiandien saliai stebi tavo pasirodymą? Rindienas krisnakti mieste svajojau, keli virtam naktelę susidurmojau, jie slegė prūdikė kažkas kaip akuo. Varlės veidė po medžius. Pūkštų darė tešė. Pau! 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 Pau!